Na, aš stengiuosi reisuose edukuoti save. Labai daug klausau audio knygų. Tačiau tarpuose tarp audio knygų, nu, kartais, nu, supranti, tos audio knygos kartais pradeda migdyti. Tuomet išjungiu audio knygą ir dairausiu pakelėjų. Dažniausiai priimu tam, kad išmokti užsienio kalbų. Jau moku rumuniškai, lenkiškai, čekiškai, slovakiškai. Čekoslovakiškai? Čekoslovakiškai, olandiškai. Moku paprašyti, parūkyti. Susipažinimo frazės, kokias nors socializavimuose, gal tai, kaip žinot, gal kaip rumuniškai bus, prašau man padaryti ram džobą? Žinot mane geram džobą. Po to yra, reiškia, dar kaip praeiti motelį. Moku visus skaičius. Nes kaip... Na, o kaip lenkiškai pasakytumėt pakelės damai, prašau atsisės man atveido, nusėjimus prieš tai kelnes? Прошу пані заємчити трусики і щось мені на лицо. На лицо, на морду? На морду, супранта і лицо.